BetSafe LKL ilgoji pertrauka tęsia pažintį su iškiliausiomis bei giliausią pėdsaką Lietuvos krepšinio lygoje palikusiomis asmenybėmis. Vyriausias šį sezoną BetSafe LKL čempionate rungtyniaujantis krepšininkas Mindaugas Lukauskis. Pirmuosius žingsnius lygoje žengė beveik prieš 20 metus, o į Lietuvos ryto klubą sugrįžo jau 3-ąjį kartą. Galbūt net ir po pirmo nesitikėjau, bet matot, tas sportininko gyvenimas, jisai nenuspėjamas. Tu vieną kartą esi komandai, kitą kartą nesi. Po pirmo išėjimo man taip susiklostė, kad teko pirmą kartą ir tą legionieriaus duoną paragauti. Po sėkmingų kai kurių sezonų pavyko grįžti vėl į komandą. Atvyko treneris Šeškus į rytą. Jam patiko mano žaidimas, kaip mums sekėsi, kaip žaidžiau Prienuose, ir jisai pasikvietė vėl į komandą. Nu ir čia trečiasis. Vėlgi su treneriu Rimu Kurtinaičiu teko dirbti ir anksčiau, tiek Lietuvos ryte, tiek Lietuvos rinktiniai. Treneris žinojo mano savybės, koks aš esu žaidėjas. Daug aplinkybių buvo ir sprendimas buvo nelengvas. Šeimos pagausėjimas ir kiti reikalai lėmė tai, kad norėjau likti Vilniuje. Tai na, 3-ą kartą aš jau čia. Pusę dienos čia praleidė šitam kambarėlį. Seniau kokiais bitkai iškrėsdavom ar kažką, dabar nebe taip. Nėra zbitkininkų. Čia tais metais, kai mes viską laimėjom, buvo Stepas, Joma, aš, Zavas, Brazdauskis būdavo jaunėlis, tai va, jisai toks biškis zbitkininkas. Simas buvo, kai Jasaitis būdavo irgi čia. Būdavo į džiakuzį šampūno kokį pildavo, tai čia būdavo pilnas kambarys, tai neliūdna, neliūdna būna. Kalbant apie draugus, daug jų davė krepšinis? Tikrų draugų galbūt keletą, kur galit sakyt, kad tikrai tikras draugas, bet pažįstamų ir su kuriais dar vis bendrauji, tai begalė. Kiekvienoj šaly, iš kiekvienos komandos, tiek iš žaidėjų, tiek iš klubo darbuotojų. Nemažai Lukauskio draugų rungtyniavo bei šiuo metu rungtyniauja ir principinio Lietuvos ryto varžovo Kauno Žalgirio sudėtyje. Tačiau pašnekovas tikina, kad skirtingai nei anksčiau, pastaruoju metu BetSafe LKL čempionate koncentruotis tik į kauniečius negalima. Tai yra kova. Yra kova, jinai galbūt šiek tiek kietesnė, tokia įdomesnė nei, sakykim, su kitais varžovais. Bet šiai dienai LKL'e su visais reikia žaisti ir tą visi puikiai žino, ir tai jau yra ne pirmi, ne antri ir ne treti metai. Lygis krepšinio kyla ir tai tik įdomiau tiek mums žaidėjom, tiek žiūrovom, nes dabar jau nebėra, kad tu važiuoji kažkur, į kažkurį tai miestą, kad nu, ai, ten pažaisim, ten viskas aišku. Dabar tu bet kur turi žaisti, su bet kuria komanda, ir jeigu tu negerbsi varžovo, tu būsi nubaustas. Krepšinis tapo tikra Lukauskių giminės relikvija. Mindaugas tai perėmė iš tėčio, kuris irgi buvo krepšininkas. Tomis pačiomis pėdomis žengė ir jaunėlis Lukas. Malonu tai, kad jisai daro tai neverčiamas. Nei manęs, nei mano žmonos. Jis pats matė, jis pats augo, eidavo varžybas, serga ten beprotiškai. Jisai gyvena krepšinį, nes namuose krepšinis, kompiuteriniai, jeigu žaidimai, tai krepšinis, ant lovos kaba krepšinis, visur jam krepšinis, jis turbūt daugiau žino ten NBA žaidėjų, ar gal net LKL žaidėjus galėtų visus išvardinti, tų, kurių aš galbūt net negaliu. Tai gal ir senelio pėdomis šiek tiek einant? Jo, tėtis renka, tikrai turi berods mano visų komandų marškinėlius. Aš ir pats rinkdavau ir veždavau, duodavau tėčiui, yra surinkta pas jį.
nuotraukų iš laikraščių, jis ten iškarpų pririnkęs ženklelių, medalių, nu, muziejus. Mano kambarys, Panevėžy, tai pas tėvus, tai muziejus, galima sakyti. Rinktinė – tai slapta svajonė, kuri kirbėjo giliai krepšininko širdyje, o 2005-aisiais tapo realybę. Gal net ir svajot nedrįsdavai apie tai, bet taip, kaip viskas susiklosti, tai nedaug trūko ten iki to medalio. Ir tai, kas yra liūdniausia galbūt mano karjeroje, kad būdamas ir atstovaudamas Lietuvai už rinktinę, neturiu jokio laimėjimų. Serbija 5 su vienu pralošimu per visą čempionatą, olimpinės 4. Atsigrėbė Mindaugas Lukauskis klubinėme krepšinėje. Trofėjų kolekcijoje 2 Europos taurės, 2 kartus iškovotas LKL auksas, triumfuota Lietuvos bei Prancūzijos taurės turnyruose. Nors pergalių būta ir su kitais klubais, pačios saldžiausios, vilkint raudonai juodus, Lietuvos ryto marškinėlius. 9-ąjį sezoną su pertraukomis Lietuvos ryte rungtyniaujantis Lukauskis sostinės klubo rekordų metraščiuose minimas ne vienoje grafoje, o šiemet didelėmis raidėmis įrašė savo vardą ir į LKL istoriją, tapdamas daugiausiai per visą lygos gyvavimą rungtynių sužaidusių krepšininkų. Aš iš tikrųjų ten daug ko nežinau, aš tik taip perskaitau. To pats neseku kažkaip. Paprasčiausiai totini treniruojasi žaidė ir ten niekada nerūpėjo statistika. Dabar vis kaip ištraukia ten rungtynės, tai tas, tai tam pačiam įdomu. Ir be abejo tai smagu, kad esi kažkokia dalis ar klubo, ar ten vat, krepšinio lygos, tai dar tikiuosi dar ne vieną pagerinsiu. Turbūt trūksta tik tai marškinėlių čia viršui. Tie metai čia praleisti, čia subrendau kaip žaidėjas ir daug trenerių praeita, daug žaidėjų, daug išmokta ir daug pasiekta. Ir bet kokiu atveju tai palieku kažkokį pėdsaką klube ir marškinėliai, nu, nežinau, čia ne nuo manęs priklauso. Galbūt kažkada ir atsiras.